Helovyną švęs Kine Forum Cinemas ir švęs net dvi dienas spalio 30 ir 31. Nes mes paruošėme specialų tamsiausių vakarų kino repertuarą, kuriame rasi kultinį Švytėjimą, Šypsena 2, Baimę, Kerę, Bagman, Venoma 3 ir dar kitų šiurpių filmų Šiurpnakčiui. Dėmesio. Jei atsineši išpjaustinėtą moliugą, tai bare galėsi pasikeisti į spragėsių pakotę tokio padydžio ir nemokamai. O jei sugalvosi ateiti specialų Švytėjimo Kerės Bagman ir Šypsenos 2 seansą, apsirengęs pakaruokliškai arba laidotuviškai, turėsi progą ne tik pašiurpinti kitus, patekti į reportažą, bet ir laimėti prizą už specialiuosius efektus.